Na, Erika, kokia jūsų manimu yra inovatyvi biblioteka? Apie inovatyvę biblioteką kalbant, manau, kad mes negalime paprasčiausiai apibrėžti, kokia jinai turi būti. Jinai paprasčiausiai turi atitikti, jinai turi būti besikeičianti, jinai turi atitikti savo bendruomenę, savo aplinkos lūkesčius ir jeigu jį juos puikiai atitinka, jinai turi nuolat keistis, nes kaip ir tie pokyčiai patys keičiasi. Jeigu jinai tai daro, tai yra inovatyvi biblioteka, jinai nuolat auganti, nuolat besimokanti. Žiūrint į aplinkos reakcijas, ar teisingai jinai atliepia poreikius ar ne. Ir jeigu jinai taip puikiai daro, tai manau, kad visuomet bus inovatyvi. Ačiū. Kokios jūsų manimų yra apskričių viešųjų bibliotekų perspektyvos kultūros paveldo skaitmeninimo ir skaitmeninio turinio kūrimo kontekste? Aš manau, kad būtent šitoj srity apskričių viešųjų bibliotekų vaidmuo yra pats stipriausias. Todėl, kad kultūros paveldo skaitmenimui visų pirma reikia labai kompetentingų specialistų ir labai, netgi gal skaičiu, nebūtinai bibliotekinių sričių specialistų. Tai visų pirma kompetencijų plėtroj ir pačių kompetencijų ugdymo procese apskričių viešosios bibliotekos tikrai yra tos, kurios turėtų dalyvauti ir skleidžiant tas kompetencijas į regionus, į kitas bibliotekas, tiek pačiai bibliotekai augant ir kuriant naujus projektus. Ir žinoma, antroji sritis, kur aš minčiau, kad apskričių viešosios bibliotekos šitoj srity galėtų labai stipriai savo pozicijas užimti ir stiprinti, tai yra, žinoma, inovatyvių produktų kūrimas. Nes galbūt tam ne visuomet turi galimybių mažosios bibliotekos, bet apskrities viešoji biblioteka, ji tikrai turi tam puikias galimybes ir neturės išnaudoti. Ačiū už komentarą.